night before, to the light came in high, that you said one. Come every night, I'm not so praying, sa gabi no ta inu noa nagi bordo shet hit ha ki va va chauem bahem taharem rahmetit kat ha tamid gom lem hasin kado Ačiū labai gimnazistams iš tos pačios Saulės gimnazijos. Tokio pat amžiaus mokinių buvo atimta jų teisė gyventi ir kurti savo gyvenimą. Lives were taken away.